Labai ačiū. For me, it's the difficult of the way, no? This evening, listen this wonderful talk. All time, many hundreds of flies fly around me, and I'm never nervous with the flies. This is the life. This is the way of the life. No? Many things disturb you of your mind. No? Thank you, Master. Thank you, Sangha. Love you. Kai klausau jūsų kalbos, labai daug musių sukasi aplink mane, kurios mane be galo erzina, bet vis tiek labai esu dėkingas meistrė ir labai ačiū Sangha. I didn't understand the question at the end. Sunim, can you, I hear you better than anyone else. I don't know why. Nesupratau klausimo gale. Sunim, galit padėti man? He said the life is kind of chosen, the difficult, everything is maybe around the life, still things happens very difficult, like he has a lot of flies around him, which is disturbing, but he's enjoying the talk and he's grateful for your talk. Maybe you could talk about when the life still goes on with a lot of difficulties, even the poem has saying, no, not difficult. Yeah. So of course everyone experiences suffering in times like this. Visi patiriam kančių laikais kaip šie. But even in ordinary times, we also experience suffering. Bet net įprastiniais laikais patiriam kančių. This is the first noble truth of Buddhism. Tai yra pirmoji taurioji budizmo tiesa. Life is suffering. Gyvenimas yra kančia. Birth is suffering. Gimimas kančia. Old age is suffering. Senatvė kančia. Death is suffering. Being kančia. don't like is suffering. Buvimas be žmonių, kuriuos mėgsti, yra kančia. Someone you love is suffering. Buvimas šalia tų, kurių nemėgsti, yra kančia. All is suffering. Visa tai yra kančia. So we all experience suffering to different degrees. Visi patiriam kančią įvairiais laipsniais. I have not had much suffering in my life. Neturėjau daug kančios savo gyvenime. I almost died 3 years ago. Beveik I didn't suffer much through that experience. Beveik miriau prieš 3 metus, bet nelabai kentėjau su ta patirtim. So I'm very unlucky. Manau, kad esu labai nesėkmingas tuo požiūriu. So much suffering, not much suffering, that doesn't matter. Daug kančios, mažai kančios, tai neturi reikšmės. It's how much your attention is devoted to other people's suffering. Svarbu, kiek tavo dėmesys yra nukreiptas į kitų žmonių kančias. Yeah. So personal suffering is a great opportunity to practice. Asmeninė kančia yra puiki galimybė praktikuoti. A great motivation to practice. Puiki motyvacija praktikuoti. But the direction of that practice Bet pratybų kryptis is devoted towards other people's suffering. yra pašvesta kitų žmonių kančiai. So our practice is a bodhisattva practice, Mūsų pratybos yra bodhisattvos pratybos, which is expressed in the first great vow. kas yra išreikšta pirmajam iš 4 didžiųjų įžadų. Sentient beings are numberless. We vow to save them all. Gyvos būtybės yra nesuskaičiuojamos, prisiekėme išgelbėti jas visas. I don't know how that vow is translated into Lithuanian, but Nežinau, kaip išversta į lietuvių kalbą šis įžadas, the Sanskrit does not have the word sentient. bet sanskrite nėra tos sentient gyvos būtybės.
And the Chinese doesn't have sentient either. Ir kinų kalboje nėra to gyvos. It's simply Jungsang, the many beings. Ten paprasčiausiai sakoma džiungseng, daug būtybių. Mubyan, no limit. Bubjon, reiškia, nėra ribų. Silwan, vow, vow. Tad suvon, reiškia, įžadas. Do, save. Do yra išgelbėti. Do you ever chant the four great vows in the Sino-Korean, in your sanghas? We used to chant that. Zen Master Sung-san used to chant the four great vows in Sino-Korean at the end of every ceremony. Zenmeistras Sunksanas reiškia, giedodavo 4 didžiuosius įžadus korėjiečių kalba kiekvienos ceremonijos pabaigoje. So I listened to that for many, many years. Daug metų klausydavau tai. And started to chant the four great vows in Korean myself. Ir pradėjau giedoti 4 didžiuosius įžadus korėjiečių kalba pats. So now at the Kansas Zen Center, at the end of every ceremony, we chant the four great vows in Korean. Tad dabar Kanzaso Zen centre po kiekvienos ceremonijos mes giedam 4 didžiuosius įžadus korėjietiškai. And the chanting book that we have has the meaning of each Chinese Korean word underneath it in English. Ir knygelė, kurią mes naudojame Kanzaso Zen centre, turi užrašus kiekvieno giedamo kinietiško ar korėjietiško žodžio anglų kalba, tiesioginį pažodinį vertimą. So I found that to be a very strong practice. Atradau, kad tai yra labai stiprios pratybos. So I wish this practice would spread to other Zen centers. Viliuosi, kad šios pratybos paplis ir kituose Zen centruose. So I will chant the four great vows in Korean now, then it will be recorded, and maybe there's some chance that other Zen centers will start to do this. Tad aš dabar pagiedosiu 4